Naujame testamente jo pažada žemė yra hebraims autoriaus mums parodydama, kad tai yra buvimas Kristuje, artėjimas link Kristaus asmens. Kalba apie du miestus, žmogaus ir Dievo, dangaus ir žemės. Ir jis parodo, kad mūsų žemiško egzistencijoje tie abu miestai egzistuoja kartu. Žemiškas miestas yra savanaudiškumu grįstama kultūra, o dangiškas miestas Dievo meilė įkvėpto žmogišką veiklą. Ir ten yra žmogiška veikla, bet tas motyvas padaro ar tai dangaus įkvėpta, ar to žemiškumo įkvėpta. Ir Abrome mes matome, kad jame formuojasi dangiškas miestas. Sveiki, mėly Marijos radijo klausytojai, bei tie, kurie žvelgiate į mūsų apologetika.lt YouTube kanale, klausotės laidos Biblijos slėpiniai. Ją vedu aš, Laurynas Jacevičius, kartu su Vytauto didžiojo universiteto docentu Pauliumi Čerka. Sveiki, Pauliu. Labą. Pradėjome jau trečiąjį sezoną, gvildenome pradžios knygos 12 skyrių, prieš tai padarėme trumpą įžangėlę ir perskaitėme iki 9 eilutės. Dabar skaitysime nuo 10 iki skyriaus galo ir galbūt netgi šiek tiek įlipsim į 13 skyrių. Tad dabar tą ir padarom. Skaitom nuo 10 eilutės iki 12 skyriaus pabaigos. Krašte kilo badas. Abromas kėlėsi į Egiptą gyventi kaip ateivis, nes badas krašte buvo nuožmus. Prieš pat įeinant į Egiptą, jis kreipėsi į savo žmoną Saraja. Žinau, kokia tu graži moteris. Egiptiečiai tave pamatė, pamanys, tai jo žmona. Mane jau užmuš, o tave paliks gyvą. Tad prašyčiau sakyti, jog esi mano sesuo, kad per tave man būtų gera ir tavo dėka likčiau gyvas. Abromui ėjus į Egiptą, egiptiečiai matė, kad moteris buvo labai graži. Ją pastebėjo faraono dvariškiai, labai išgyrė faraonui. Moteris tada buvo paimta į faraono šeimyną. Per ją Abromui gerai sekėsi. Jis įsigijo avių, jaučių, asilų, vergų ir vergių, asilių ir kupranugarių. Bet už Abromo žmoną Sarai viešpats baudė faraoną ir jo šeimyną didelėmis nelaimėmis. Faraonas pasišaukė Abromą ir sakė jam, ką tu padarei, kodėl nepasakei, kad ji tavo žmona, kodėl sakei mano sesuo, aš paėmiau ją už žmoną, o dabar štai tavo žmona, pasimk ir išeik. Faraonas davė savo vyrams nurodymų, ką daryti ir tie išvarė jį draugę su žmona ir viskuo, ką turėjo. Žymi tokia istorija atrodytų, kaip dažnai mes šiaip ir girdim pamoksluose, kad Abromas išsigando, buvo bailys, pastatė savo žmonai į nemalonę padėtį iš savanaudiškų paskatų. Bet mums prieš laidą teko diskutuoti, kad galbūt ne visiškai yra taip, kaip atrodytų iš pirmos žvilgsnio, kad tas Abromo sumanymas galbūt buvo kiek gudresnis ir ne visiškai arba ne visai išnaudojantis. Tad ką galėtume pasakyti apie šitą istoriją, kodėl jis taip elgėsi? Taip, iš principo mes turim dvi prieitis ir jau ir rabinų mokyklose taip pat matom vieną tokią parodančią Abromo silpnumą, ne, kad jis vis tik įsigasta, bado metu nueina į Egiptą, galbūt nederėjo eiti, o kažkaip pasitikėti Dievu, vėl rizikuoja savo žmona, na ir panašiai. Kitaip tariant, tai yra mokykla, kuri pastebė Abromo trūkumus. Iš kitos pusės yra mokykla, kuri galbūt išvelgia kažkokius pateisinančius Abromo veiksmus, kad šiuo atveju pasakyta, jog jis į Egiptą nuėjo tik tai laikinai apsistoti. Nors lietuviškai mes tiksliai perteikėm tą mintį, jog jis neapsigyveno, bet tik tai laikinai trumpai apsistojo, tol, kol yra badas. Reiškia, jis neketina palikti pažado žemės, jis elgiasi pagal situaciją. Yra badas, išgyventi neįmanoma ir tu turi daryti sprendimus, kad išsaugotum ne tik save, bet tą visą šeimyną, kuri dabar tave seka. Tai šiuo atveju tarytum jo žingsnė nėra kažkokio netikėjimo, nes jis aiškiai pasakyta, jog jis apsistoja laikinai. Tai nėra nuolatinis apsistojimas. Kita vertus, autorius pasako, kad jis į Egiptą įėjo. Nors sakoma, kad jis į jį nusileido, bet į Egiptą pasakyta, kad jis įėjo ir išėjo. Tai yra tam tikras teksto parodymas, kad jis nesusitapatino su Egiptu, o jis lieka juo laikinai. Ar kokia yra Abromo strategija? Kokiu būdu jis galvojo išgyventi? Jis puikiai suprato ir panašu, kad labai teisingai numatė, kad Saros grožis pritrauks vyrų dėmesį. Kadangi Abromas yra ateivis, jis atkeliauja, jis yra klajoklis, de facto tu esi praktiškai beteisis. Ir tokiu atveju greičiausiai tau grėsia gyvybei pavojus tam, kad tavo žmona kažkas galėtų vesti. Reiškia, jis masto pakolkas
tikrai adekvačiai. Ir tai, kad jis modeliuoja, kad tokia grėsmė bus, ir tai, kad kažkas susidomėjo sarais, nu, pataiko. Taip iš tikrųjų ir įvyko, ką jis galvojo. Reiškia, jo strategija yra tokia, man tai reikia išgyventi Egipte labai trumpą laiką, kol yra badas. Tokiu atveju, jei aš būsiu brolis, būsiu toje rolėje, aš galėsiu pradėti vesti derybas dėl kraičio, dėl nuotakos išpirkos. Tai užtrunka. Reiškia, jis stato ant to, kad jis sugebės užtemti derybas su jaunikiais, su vienu, su kitu, gal kels kainą ir galų gale pražais, na, sužaistos derybomis, laikas prabėgs ir praeis tie metai, nuoteis kitas sezonas ir jis tiesiog išeis. Ir viskas, ir tokiu atveju jis neketina niekam Saros ištekinti, bet jam reikia suvaidinti dramą, neva tai jis derasi, greičiausiai bus keli jaunikiai, nu ir rytietiškos derybos. Ilgai kalbėjai, ilgai bendrauja, na ir paskui derini sąlygas, derini. Čia yra gudrumo išraiška. Ir taip tu niekada ir nepasirašai. Tu niekad nesakai ne, bet niekad nesakai taip. Ir tokiu atveju laimi laiko. Kas įvyko ne pagal planą? Ne pagal planą vyko tai, kad Sara susidomėjo faraonas. Šito jis nepragalvojo. Ir faraonas neina į derybas. Jis neatkeliavo pas Abraomą ir nevedė jokių sąlygų, jis tiesiog pasakyta paėmė Sarą. Tiesiog vieną dieną atvyko faraono kareiviai ir jie ją įsivedė. Viskas. O vėliau Abraomas jau gavo išpirką, kurią faraonas nustatė kaip teisinga. Nes faraonas nėra tas, kuris galėtų derėtis. Šiuo atveju, na, viskas vyko ne pagal planą, bet ne ta prasme, kad Abraomas statė į pavojų Sarą, bet gavosi, kad jie susidomavo toks asmuo, kuris nesidera. Ir čia mes matom, kad įvyko nelaimė, Saros niekas neklausė, Abraomo irgi niekas neklausė, faraonas padaro savaip. Ir jau paskui įsikiša Dievas, taip. Dievas priverčia, parodo faraonui jo neteisybę, baudžia jį. Kodėl? Todėl, kad jis pats nusprendžia, kad jis gali paimti Sarą. Ir čia tas momentas, 14 lūtį, kad Abraomui atėjus į Egiptą, egiptiečiai matė, kad moteris buvo labai graži, po to išgyrė faraoną ir faraonas paėmė. Tai čia tas matė, kad buvo graži ir paėmė, tai čia irgi vėl kartojasi. Tas pats motyvas irgi matė, kad vaisius buvo gražus akims pažiūrėti ir geras maistas, ir tada paėmė, po to čia irgi paėmė faraonas, po to toliau. Bet faraonas pasakyta, kad bijojo Dievo ir čia įdomu, kad jis pasielgė bijančiai Dievo. Jis nors mato, kad gražu, ją ima, bet iki galo jinai netampa jo žmona. O faraonas, žinom, tai? Tuo atveju, na, Dievas, nu, mes galim sumodeliuoti, kad jis buvo paimta į haremą, bet jinai taip ir netapo jo, na, pilnateisė žmona, sakykime. Nes Dievas įsikišo, ar ne? Ir faraonas išsuvokęs, kad čia yra, na, Dievo reikia bijoti, tarytum pademonstruoja Dievo baimę, o Abraomas priešingai demonstruoja gudrumą. Tai va čia yra tas gyvatės gudrumas. Jis manė, kad jis yra gudresnis už visus ir sugebės gudrumu išgyventi, tačiau panašu, kad tas gudrumas šitoj situacijai jom nebepadeda. Abraomui teks nusivilti, kad gudrumu jis nepasieks. Kitaip tariant, net jeigu jis nebuvo, sakykim, taip tiesiog bailys ir bandė gudriai pasielgti, tai nereiškia, tai buvo irgi labai gerai. Nes jisai tarsi viską žmogiškai apskaičiavo. Jo, jis apskaičiavo žmogiškai. Taip. Ir tada galiausiai nepaėjo, kaip mes sakom, liaudiškai. Nesigavo. Jo planas gavosi ne iki galo, neišdegė taip. Bet turbūt moralas čia ne visai yra, nes dažniausiai bandom įsiaiškinti, tai etiška, netiška toje situacijoje taip elgtis. Autoris mums kažką kitą nori parodyti, kad Abraomas pradeda savo tikėjimo kelionę vis pademonstruodamas ypatingą gudrumą. Ir mąsto, kad gudrumu jis gali laimėti palaiminimą. Ir šita istorija parodo, kad nesuveikia gudrumas, kad visko nenusiplanuosis. Taiga visiškai netoks jaunikis, kurio jis tikėjosi. Atsirado faraonas, jis nesiderėjo. Viskas ne pagal planą įvyko, ar ne? Ne taip, kaip buvo sugalvota. Sugalvota buvo gan neblogai. Ištemti gumą. O gavosi, kad viskas, Saros nėra. Ir supraskim, kad Dievas kalba Abraomui, kad per tavo palikuonis visus palaiminsiu, Sara yra asmeninis asmuo. Juk viskas gali sugriūti ir pasirodo Abraomo gudrumas pastato jį į pavojų. Taip kad čia galbūt moralas toks, kad gudrumu nėra žmonija atperkama per ypatingą gudrumą.
ne priešingai. Yra toks paprastumas ir atsidavimas bus kelias, kuriuo Dievas veiks. Ir dar kitas klausimas kyla susijęs su faraonu. Kodėl jisai tada turėtų susilaikyti nuo Sarajos paėmimo, net jeigu žinotų, kad jinai yra kažkieno žmona, jis yra faraonas, čia atėjo kažkoks klajoklis ir gali tiesiog į ją paimti. Kodėl jisai tada į tai kreipia dėmesį, jeigu jis turi tokią didelę valdžią įgalę, ar tai yra susiję kažkaip su ta jo dievo baime? Ir jeigu taip, tai ta kaip mums reikėtų suderinti tada tokį mūsų dabartinį, galbūt senovės Egipto supratimą, kad ten jie tokio vieno dievo, kurį garbintų, kaip ir neturi. Tai kaip jie tada, ar pas juos yra kažkas, jie suvokia, reikėtų mums suprasti, kad faraonas suvokia, kad yra kažkoks visagalis dievas, kuriam reikėtų paklusti arba kažkaip prie jo reikėtų bijoti, ar kaip čia reikėtų šitas. Juk mes kalbam, ta žodis Elohim, jis reiškia, jį naudoja tiek monoteistinės, tiek politeistinės religijos, jis kalba apie, na, dievų dievybės baimę, ar ne, nebūtinai mes kalbam apie tą vieną dievą, čia ta žodis to mums nesako, bet panašu, kad problema yra, kad Abraomas yra klajoklis, jis realiai, net jeigu jį ir nužudysi, nebus prieš ką atsakyti, ar ne, jis yra neginamas. Ir jis puikiai supranta, kad jeigu kažkas suvoks, kad jis yra kliūtis link Saros, jam šansų išgyventi nėra. Bet jeigu jis yra brolis, priešingai, tu nenorėtum nužudyti brolio, nes tu nori gerų santykių su būsima žmona, ar ne, kaip tik su broliu yra vedamos derybos. Tai to požiūriu Abraomas kaip ir masto teisingai, problema yra, kad jo pakelyje atsiranda faraonas, kuris visai kitoks asmo. Ir čia faraonas pademonstruoja dievo baimingumą skirtingai negu Abraomas tikėjosi. Ir kai yra netikėta. Mes dažnai galvojam, kad turėtų būti priešingai, ar ne, bet yra kaip yra. Ir iškai dievo baimė gali būti netikėtose vietose. Pabandom paskaityti tada pradžios knygos 13 skyriaus kelias eilutes nuo pirmos. Draugės su žmona ir visko, ką turėjo, Abraomas iš Egipto nusikėlė į Negebą. Kartu buvo ir Lotas. Dabar Abraomas turėjo labai daug galvijų, sidabro ir aukso. Iš Negebo vienur ir kitur sustodamas, jis nukeliavo iki pat Betelio tos vietos, kur iš pradžių buvo pasistatęs palapinę tarp Betelio ir Ajo, tos vietos, kur pirmiau buvo padaręs aukurą. Čia Abraomas vardu šaukėsi viešpatės. Lotas keliavęs kartu su Abraomu taip pat turėjo avių ir galvijų kaimenių bei palapinių. O kraštas negalėjo jų abiejų gyvenančių draugai išlaikyti. Jų nuosavybė buvo tokia didelė, kad jie nebegalėjo likti kartu. Be to kildavo vaidų tarp Abraomo ir Loto galvijų piemenų. Krašte tuomet gyveno kananiečiai ir perizai. Skaitant tą pirmą eilutę, kai jie iškeliauja, man toksai vaizdas, tiesiog turint omeny šeimyninį galbūt gyvenimą, ir čia, žin, kaip tas pokalbis tarp Abraomo ir Sarajos turėjo vykti. Tuo metu, man sakė, atleisk, truputį netaip išėjo, kaip aš norėjau. Ir tada jinai galbūt eina tokia užpykus ant jo ir nesišneka visą kelią, nežinau, kiek ten trunka tas ėjimas nuo tos vietos iki kitos. Bet kad ir, sakykime, tas nepavyko, materialinė prasme, jiems kaip ir neblogai. Jie turi dabar labai daug ko, bėgo nuo bado, dabar su daug galvijų grįžta į kraštą. Ir tada tas atrodo dalykas, kuris turėtų jiems būti kaip ir geras dalykas, kad jie turi daug visko, santykiams pakenkia. Nes Lotas, per kurį Abraomas galvojo, jeigu mes taip sektume tą toliau mities eigą, kurią pradėjom vystyti prieš tai, yra tas, kurį... Dievo viltis. Jo, ta viltis, per kurį irgi bus palaimintas ir Abraomas, ir kitas tautos, nes jie neturi vaikų, Abraomas ir Saraja. Dabar jisai tampa kaip ir konkurentu, tam tikrą prasme. Ir jų piemenys irgi vaidėsi, matyt, neužtenka ganomų pievų ar ko dar, neužtenka vandens galbūt, ir tada mes skaitysim toliau, kad jie atsiskiria. Bet tokie, sakykime, pradeda kilti į tempėlę ir prieš tai buvę kartu, tada, kai buvo badas, dabar jie grįžta su nepavykusia tokia, nepavykusiu užmanimu, bet materialiai apsirūpinę, tačiau tai pradeda kenkti santykiams. Taip, kartais paradoksalu, kad bado metu žmonės gali turėti gerus santykius, o klestėjimo metu susipykti, kad kaip tai neįtikėtina atrodytų, mes tai stebim patys savo gyvenimuose, kad santykių gerovė nepriklauso nuo materialinės gerovės. Bet čia reikėtų dar kartą akcentuoti, kad mes matom Abraomo išėjimą iš Egipto labai panašiai žodžiais ir terminais aprašyta, kaip bus išėjimo knygoje. Abraomo palikuonių išeima iš Egipto. Ir matome, kad jis išeina turtingas. Tie turtai liko, nes jų atsiimti
faraonas negalėjo. Tokiu atveju jisai pats juos apdovanojo ir kadangi jisai nepaklausė, ar gali vesti, šiuo atveju tai yra jo klaida, faraono klaida, kad jis dovanojo neįsiaiškinęs sąlygų. Ir tokiu atveju, reiškia, pagal papročius ir taisyklės tai lieka, nes dovana yra neatšaukiama. Tai rezultatai jie išeina apdovanoti ir čia mes galime nujausti, kad atsirado ir tarnaitė egiptietė Hagara pas Sarają. Jinai tradicijos, sako, įvairios legendos, kad buvo labai kilminga gretimos karalystės, taip pat kilminga moteris, patekusi į Egiptą kaip vergė. Kiti netgi sako, kad tai buvo netgi faraono šeimos narė. Kitaip tariant, neįlinis asmo vienai par kitai. Va. Bet pastebėtina yra tai, kad kai yra prašomas Abraomo turtas, mes matome antroji lūtį sidabrą ir auksą, mes matome dalykus, kurie yra nedideli ir kurie yra palapinės viduje. Ne, yra vertingi, neužima daug vietos ir jų vertė yra visiškai kitokia negu, sakykime, galvijai. Vienaip yra prašomas Abraomo turtas, su sidabro ir auksu, visai kitaip yra prašomas Loto turtas. Čia yra kaimenės ir palapinės. Tai yra tam tikri tokie išoriniai dalykai. Abraomas išeina su turtais, kurie yra viduje palapinės, o Lotas išeina su turtais, kurie yra išorėje. Nu, bent jau iš dalies, nes įparašyta, irgi kažkaip labai daug galvijų. Taigi Abraomas. Iš dalies sutampa, bet yra momentas, kur aiškiai jie skiriasi. Panašu, kad Lotas ne tuos turtus kaupė. Ir čia, kadangi mes sakom, kad visa kelionė turi taip pat tam tikrą, mum pamokantį vaidmenį, mes suprantam, kad Abraomas turtėja, tikėjimo kelionė tampa viduje turtingas, vidumi turtingas. Ne, tas parodyta, kad yra vidinis turtas. O Lotas koncentruojasi į išorinį klestėjimą. Ir pastebėkim, kad ne Abraomui trūksta vandens, o Lotui, Loto piemenims vis kažko trūksta. Dabar jeigu gerai pagalvotume, kas pasikviečia šitą kelionę ką? Tai Abraomas pasikvietė Lotą. Lotas išjuda be nieko. Jis viską gauna tik todėl, kad seka dėdė. Egipte, iš kur jis gauna tos galvijus? Jis gauna tik todėl, kad yra Sarajos giminaitis. Vienas iš giminaičių gauna faraono dosnumo dovanų. Tačiau gavęs dovanų dėl Abraomo šeimos, jis kelia pretenzijas Abraomui ir sako, mums kažkaip man mažai vandens. Tam tikrą prasme. Kaip sūnus palaidūnas. Auga įžulumas, jo, jam staiga jau mažai. Kažkada jis nieko neturėjo, bet sekdamas Abraomą jis tapo turtingu ir jau mažai. Jau tau neužtenka. Va, ir čia mes matom, kad Abraomas galėtų supykti ir pasakyti, kaip tu drįsti. Ir būtų teisus, bet jis taip nesako. Jis sako, raskim būdą, kaip mums sugyventi. Aš noriu išlikti su tavim bičiuliais. Ir sutinku susimažinti tai, kas mano, kad tik tu liktum kartu. Vasme, Abraomo siūlymas yra visiškai netikėtas. Jis galėtų pykti, galėtų priminti Lotui jo įžulumą, kad jis pamiršo, iš kur jis viską gavo, dėl ko jis gavo ir iš viso, kodėl jis tapo, ko jis yra. Jis viską pamiršta, bet Abraomas, matom, elgiasi kitaip. Ir čia yra to Abraomo miesto arba abromiškos bendruomenės jo modelis. Jis nesigviešių turto, yra linkęs jo prarasti, kad išsaugoti meilės ryšį. Ne, jau yra netikėtas mums sprendimas, net neįprastas sprendimas. Nes mes turėtume matyti, kad Abraomas supykusi piktą turto besikvežinti ir moralizuojantį Lotą. Dar vienas toks momentas, kuris man nepraslydo pro akis, nežinau, kiek jis yra iš tiesų svarbus, bet 7 lūtės pabaigoje parašyta taip, krašte tuomet gyveno kananiečiai ir perizai. Jie grįžta į tą patį kraštą, bet prieš tai 12 skyrių parašyta yra, tuomet krašte gyveno kananiečiai, mums sako autorius. O čia dabar, kad krašte gyveno kananiečiai ir perizai, dabar jau daugiau ten tų žmonių yra. Ir kadangi 2 kartus yra pavartota, kas ten gyveno, nusakyta, tai čia mums tiesiog svarbu turėti omenyje ateičiai šitą dalyką, ar tai nėra kažkokia labai svarbi detalė, ką reikėtų pamėti. Šiuo atveju, sakykime, egzegetinė prasme arba teksto kritinė prasme, mes jaučiam, kad šitas intarpas yra parašytas, galėjo būti parašytas tik tada, kai jau jų ten nebuvo. Reiškia, tekstas turėjo būti rašomas tada, kai jau nebegyvena kananiečiai ir tau reikia įvesti
sakykime, kažkokį kontekstą. Jeigu aš sakyčiau, Vytautas ten atidavė Klaipėdos kraštą, tuo metu ten buvo ordinas, ar ne? Reiškia, kad aš dabartiniam gyventojams suprastum, kad tuo metu nėra taip, kaip dabar yra. Reiškia, tai išduoda, kad tekstas yra rašomas jau, kai jie negyveno. O kodėl atsiranda čia tų kananiečių ir kitų pavadinimas, čia iš principo žodis kananiečiai yra platesnė prasme, tai ne visa etinė, bet yra daugia etinė savoka, reiškianti įvairias tautas, kurios gyveno tam krašte ir jos jungia tam tikrą gal civilizacinis bendrumas, negu būtinai etinis bendrumas. Skaitau nuo 8. Tada Abraomas tarė Lotui, prašyčiau, kad nebūtų vaido tarp manęs ir tavęs, ar tarp mano piemenų ir tavo piemenų, nes esame giminaičiai. Argi ne visas kraštas prieš tave, prašyčiau atsiskirti nuo manęs, jei tu eisi į kairę, aš eisiu į dešinę, jei tu eisi į dešinę, aš eisiu į kairę. Lotas apsižvalgė aplinkui ir pamatė, kad Jordano lyguma iki pat Coaro buvo gerai drėkinama, kaip paties viešpaties sodas, kaip Egipto žemė. Tai buvo prieš viešpučių sunaikinant Sodomą ir Gomorą. Lotas pasirinko visą Jordano lygumą ir nusikėlė rytų link. Jiedu taip ir atsiskyrė vienas nuo kito. Abraomas apsigyveno Kanano krašte, Lotas įsikūrė tarp lygumos miestų ir pasistatė savo palapinės prie Sodomos. O Sodomos gyventojai buvo nedori ir labai nusidėję viešpačiui. Toliau skaitom apie tai, koks Abraomas yra nuolankus. Jisai tos kelionės vadovas, per jį buvo aprūpintas ir Lotas, ir jisai leidžia Lotui pasirinkti. Lotas toliau savo įžūlumą tik demonstruoja tuo, kad jis nesako, Abraomai, o tu tada pasiimk tą geresnę dalį, o kadangi aš tave sakiau, aš pasiimsiu tą prastesnį, jis įsirenka geriausią žemę, tokią, kokią jisai mato, kaip jo akims atrodo, ir tada jie atsiskiria. Taip, bet čia dar svarbu pabrėžti, kad Abraomas jį kviečia likti pažado žemėje ir jis jam pasiūlo eiti į kairę ar į dešinę, kitaip tariant, į šiaurę ar į pietus. O Lotas neina nei į kairę, nei į dešinę, jis eina į rytus, jis eina iš pažado žemės, tai yra Sodomo Gomoros teritorija, nors tiksliai nežinom kur, bet ji bus už mirties jūros, tai yra jis išeina už pažado žemės ribų. Abraomas jam siūlo likti kažkur tai toje žemėje, kurią atvedė Dievas, bet Lotui ji netrodo tokia įdomi. Jis pradeda žiūrėti išoriškai ir pastebėkim, kaip Lotas daro pasirinkimą. Na, būtent jisai žvelgia, šėlūtai, pirmiausia, jisai mato, žvelgia, paskui mato, paskui ima. Čia vat matom lygiai tą pačią seką kaip Jėva. Pamatė, kad gražu akims, skynė ir davė savo vyrą. Lygiai tas pat šį kartą Lotas pakelė akis, jis pakelė akis į tai, ką jis mato, mato, kad tai gražu, kaip sodas, ir jis tai ima. Tai tas žvilgsnis, kuris motivuojamas yra išorinio blizgėsio. Arba to tokio apetito mūsų kūniško, ar ne? Lotas pasirenka tokiu būdu. Jis visiškai nemasto, kokia yra kultūra Sodomo ir Gomorai. Kuo tie žmonės gyvena. Jam jau miestas vėl pradeda įvilioti, sugrįžti. Jis paliko miestą, jis kartu su Abraomu gyveno palapinėse. Tai nėra lengvas gyvenimo būdas. Staiga jisai pradeda matyti klestinčius miestus. Ir jį tai pradeda, imponuoti ir vilioti. Ir jis pasiryšta geriau gyventi šalia Sodomos, negu, sakykime, klajoti pažado žemės Abraomu. Jis iškeičia artumą tam tikram klestėjimui, nors ir šalia yra nedora, ne žmonės, Lotas tokiu netampa. Bet jam tai Sodomo žmonių nedorumas, sakykime, netampa faktorius, kurį reikia imdomėn. Jis nejaučia rizikos. Kad gyventi šalia tos kultūros, toje kultūroje gali jį paveikti. Ir jis daro klaidą, mes greit susitiksim su Lotu ir matysim, kad jo dukros, jo žentai ir jo žmona bus absoliučiai paveikti Sodomos kultūra. Jis pats dar ne, bet jo visa šeima bus persismelkusi to kultūra, o jis apie to nepagalvoja. Jis galvoja tik apie klestėjimą, bet nemanė. Ir jis galvoja tik apie save, nes jis turi atsakomybę, reiškia, už kitus. Ir jis galvoja, gerai, man viskas bus tvarkoje, aš susitvarkysiu. Net jeigu taip ir masto, taip. Bet yra galbūt kažkas kitas, taip. Už kurį esi atsakingas ir ne tik dėl savęs darai sprendimą. Jo, šito jis nevertina. Ir šiuo atveju Abraomas geranoriškai pasiūlo tai, kas jam pažadėta. Pastebėkit, kad Dievas sakė, tau duosiu. Nes nesako, Lotui duosiu, bet Abraomas nesigoši, kas jam pažadėta, leidžiasi pirmam rinktis Lotui, im geresnė, jeigu turi. Lotas neima nei kairės, nei dešinės, jis eima į rytus ir ima tai, kai jis savo akim, savo supratimu, savo vertinimu laiko geru. Tai toks
Jėvos adomiškas pasirinkimas tik šį kartą sužaistas lotė. Paskaitom nuo 14 iki skyriaus pabaigos. Lotui atsiskyrus viešpats tarė Abromui: dabar pakelk akis ir pažiūrėk iš tos vietos, kurioje stovi, į šiaurę, į pietus, į rytus ir į vakarus, nes visą kraštą, kurį matai, amžinai atiduosiu tau ir tavo palikonėms, padarysiu tavo palikonis gausius tarsi žemės dulkės. Jei kas galėtų suskaityti žemės dulkės, tai ir tavo palikonis galėtų būti suskaityti. Pakilk, perik išilgai ir skersai kraštą, nes tau jį atiduosiu. Abromas išardė savo palapinę ir nusikėlė gyventi prie Mamrės ąžuolų arti Hebrono. Ten jis pastatė viešpačiui aukurą. Lotui atsiskyrus viešpats tarė Abromui: dabar pakelk akis, pažiūrėk ir visą šitą kraštą aš tau atiduosiu ir tavo palikonims. Ir jeigu mes priimam, kad galėjo būti taip, kad Abromas buvo sudėjęs viltis į Lotą, dabar Loto nebėra ir viešpats tada jam pasirodo ir vėl duoda tokį tikėjimo impulsą, kad ne, tavo palikonis turėjo šitą kraštą, bet jam tada turėtų kilti klausimas, Abromai, tada iš kur tie palikonis, man jau metų ten netoli šimto, kaip čia dabar tas dalykas įvyks, ir po to mes ir skaitysime apie tai. Bet čia šitas momentas svarbus, ar ne, kad taip. Dievas būtent po to atsiskyrimo tada ateina ir jam vėl apsireiškia. Abromui yra be abejonės didelis smūgis, liūdesio smūgis, kad jo sūnėnas, jis laikė jį sūnumi, labai brangiu, jį palieka. Palieka dėl Sodomos miesto. Iš miesto, iš kurioje buvo pašaukti, jisai palūšta, galima pasakyti, susivėlioja miesto ir juda link jo. Ir čia Dievas jį pagodžia ir pastebėkit, kad jam pasako, pereik išilgai ir skersai, vaikščio krašte, kitaip tariant, mes sutinkame tam tikrą vaikščiamą krašte ir kur mes sutinkam dar vaikščiamą? Sode. Pirmuose puslapiuose Dievas vaikščio sode ir Adomas slėpėsi. Atsimina tą temą, kai Dievas vaikščiojo sode. Štai dabar mes sutinkame Abromą vaikščiantį pažado žemėje ir apsistojantį šalia medžio. Iš principo labai panašus dalykas, kaip Adomas su Dievu vaikščio sode šalia gyvybės medžio. Štai čia mes matom jau Abromą vaikščiant pažado žemėje ir staptelinti prie medžio raukojantį Dievui, bendraujantį su Dievu. Ir įdomu yra tai, kad atrodytų Dievas jį turėjo atvesti į žemę, jis atkeliavo ir randa badą. Nu, toks netikėtas sprendimas, kažkas šiandien ne taip. Dabar Dievas jam sako vaikščiok, o natūralus klausimas, kodėl vaikščiok, aš jau noriu čia gyvent. Panašu, kad jam žadama yra ne visiškai žemė, bet tai, kai jis gauna vaikščiodamas. Tai va ta kelionė Abromą artina prie miesto, kurio jis ieško. Kad miestas nėra konkreti fizinė vieta, bet tai yra tai, linko jis artėja vaikščiodamas kartu su Dievu. Kad miestas yra tarytum asmuo, su kuriuo jis suartėja bendraudamas. Ir Naujam Testamente jau pažado žemė yra Hebrajams autoriaus mums parodydama, kad tai yra buvimas Kristui, artėjimas link Kristaus asmens. Ir tada mes suprantam, kad yra progresas. Abromo kelionėje buvo keli įvykiai. Tėvui mirus jis pajudėjo, o šį kartą jo sūnėnui atsiskyrus jis taip pat, sakykime, paartėjo prie pažado žemės. Tai yra tam tikras brandos etapas. Jeigu tėvas buvo susijęs su stabmeldystė, tai buvo etapas, kai jis turėjo, sakykime, na, tarytum, kaip raketa kyla, ar ne, jinai palieka tam tikrą savo dalis, norint pasiekti aukštesnius atmosferos sluoksnius. Taip ir čia, reiškia, tam tikras stabmeldystės etapas, mąstymo būdas buvo atsisakyta, o su Loto atsiskyrėmas tas, na, sakykime, meilė žemiškiems dalykams. Abromas lieka be Loto, bet arčiau pažado žemės savo kelionė. Čia taip reiktų išvelgti, kad tuo būdu mes keliaujam su Abromu ir artinamės Kristuje prie jo paties, kad tas yra artumas, kelionė mus daro artesniais. Ir toje kelionėje mes taip pat atsiskiriam nuo dalykų, kurie mums tampa mažiau įdomus. Ar ne, mes turim palikti savo gyvenimą kažkurios tai, sakykime, mąstymo, prisirišimo ir kitus dalykus. Kai jis persikelia prie tų Mamrės ąžuolų, aš bandau dabar atsiminti ir ieškau, bet taip greit nesugebėjau surasti, pas tas žodis lyg ir kažką konkretaus reiškia, ar teko aiškintis dėl pačio tos... Be abejonės reiškia, yra morės žemė, yra ąžuolas ir bus Mamrės, čia yra keli ąžuolai, arba jie ne visiškai yra ąžuolai, yra manoma, ir galėjo būti ir kita medžio rūšis.
Daugiau mums svarbu pabrėžti, kad jis yra šalia medžio, jis orientuojasi tą sodo tikrovę. Ne? Mums gal tas svarbesnis dalykas yra, kad toliau nuo miesto, arčiau prie sodo, bet miestas nėra blogis, miestas tampa, Abraomas tampa gyvuoju miestu, ta kultūra, kuri keičiasi, laiks nuo laiko persikeičia ir tampa nesavanaudišką meilę gyvenančių modelių. Augustinas, jo didžiausias veikalas yra Dievo miestas, kuriame jis kalba apie tą patį, jis kalba apie du miestus - žmogaus ir Dievo, dangaus ir žemės. Ir jis parodo, kad mūsų žemiško egzistencijoje tie abu miestai egzistuoja kartu. Bet jis apibrėžia, sakykime, tokių kriterijų, kad žemiškas miestas yra savanaudiškumu grįstama kultūra, o dangiškas miestas Dievo meilė įkvėpta žmogiška veikla. Ir ten yra žmogiška veikla, bet tas motyvas padaro ar tai dangaus įkvėpta, ar to žemiškumo įkvėpta. Ir Abraome mes matome, kad jame formuojasi dangiškas miestas. Tai yra ne fizinis kažkokia pastatas, bet žmonių bendryje, kur yra lyg pastatas. Dėl to Naujame Testamente mes matysim šventyklą, kurie bus taip pat žmonės, ar ne. O čia mes matom miestas, tam tikrą valstybę, tam tikrą bendryje kaip žmonės, kurie laik nuo laiko jie formuojasi. Tai yra procesas, kuriame vis labiau dangiškojo daugiau ir susijungia kas žemiška ir kas dangiška kartu. Yra kažkada man tekę kalbėti su vienu žmogumi ir kalbėjom apie tą naują kūrinyje ir apie amžiną į gyvenimą. Ir tas žmogus, kadangi nelabai mėgo gamtos, sakė, kaip džiaugiuosi, kad, sako, dangus, danguje bus miestas. Ir tai buvo... Urbanistikos gerbėjas. Urbanistikos gerbėjas. Ir viena vertus tai buvo šiek tiek ir humoristinis toks pasakymas, bet kitas dalykas yra tai, kad tikriausiai mumise visuose atsispindi tas toksai noras, kalbant apie amžinai gyvenimą ir apie naują kūrinyje, galvoti apie kažkokią konkrečią vietą, kaip ten bus, kaip aš jausiuosi, ką aš veiksiu ir taip toliau. Bet atrodo dabar iš to, ką mes kalbam, akcentas, nes šiandien, jeigu mes priimam visą tai, ką jūs dabar sakot, apie Abraomo paieškas, tikėjimo kelionę, to miesto troškimą, tai yra akivaizdita nuoroda į tą dangiškąjį miestą, kuriuo mes visi laukime ir vilėmės, kad ne tik jį nueiti, bet kad jis ateis dabar, nes jis ateina. Bet jis ateina, jis ateina. Jau ateina, ar ne, jis nėra tik tai ateityje ateisantis, jis užsibaigs jo ateimas ateityje, bet jis jau yra atėjęs, nes Jėzus sako, jūs esate miestas. Čia taip pat kaip ta Dievo karalystė, Jėzus sako, jinai jau yra jau tarp yra, jūsų. Taip, miestas jau yra tarp mūsų. Bet dar ne iki galo. Ne iki galo. Jau čia, bet dar ne. Bet tas akcentas yra vis dėlto, į kurį mes turėtume atkreipti dėmesį, yra ne kur, ne ką mes ten pamatysim, ne kaip gerai bus, bet kad tai yra santykis iš esmės. Ir santykis su Dievu, kurį mes matysim veidas į veidą. Bet ir vienas su kitu, vis dėlto yra miestas. Taip. Taip, ir taip, nes tai yra santykio momentas ir yra svarbiausias, ir tada atrodo, viskas yra kaip ir suprantama, jeigu prisimenam Jėzaus įvardytą didįjį įsakymą. Mylėti viešpatį Dievą visų kuo ir mylėti savo artimą kaip patį save, tai tas didysis įsakymas ten bus išpildytas visumoje. Ir dabar ir bus. O dabar reikia. Bet dabar mes turim matyti, kad to būdu dangus nužengia į žmonių gyvenimą, kad jis reiškiasi mūsų bendrystėse. Kitaip tariant, nėra taip, kad dabar nieko nėra ir taip, tada mes laukiam, kol bam atsiras. Taip, bet kad dabar mes esam pašaukti gyventi, tarsi tai jau būtų tikrovė ir krikščionių bendruomenė turėtų būti va tas miestas, kuriame taip. Ir atsispindi ta Dievo karalystė. Taip. Jau dabar, aišku, ne idealiai, bet neidėliai, dabar taip. Jau atsispindi. Nuženginėja. Tu matai, kad dangus nuženginėja, kad Kristaus asmenyje jau miestas tapo tikrovė jo asmenyje ir jo mokiniuose jis labiau intensyvėja, sakykime, taip. Bet čia nėra progresas, kurį mes judame, kaip dažnai mes įsivaizduojam, civilizacinis progresas ar technologinis progresas. Čia ne apie tai. Čia nėra, kad žmonės galų gale pasistatys karalystę žemėje. Ta karalystė kitaip juda, jinai juda iš vidaus žmonėse. Tai nėra technologijos ar civilizacijos progresas, bet kultūroje vykstantis pokytis. Iš tikrųjų, rekomenduočiau galbūt Maceinos knygą, jis daug rašė apie kultūrą, krikščionės pasaulyje, čia viena iš, nors galima kalbėti apie jo darbus, apie kultūrą, ir čia jis tikrai skyrė ištisą skyrių apie kultūrą ir Dievo karalystę, kad kultūra vienyje linkia, na, su nuo
padaryti kaip nuodėmingumo išraiška yra atmestina. Kartą atradau Dievą, man nebereikia Sodoma žmogiškos. ir Gomora, prie kurios aš neturiu Jo, aš liestis. turiu neliestis. Kita vertus, jis sako, tai ne visai tas požiūris ir nereikia sudėlizuoti, kad žmogus pasistatys mesijinę karalystę, kaip komunizmas įsivaizdavo kažkokį tokį progresų pasieks, bet kad karalystė reiškia esamoje kultūroje ir kad tai yra dangaus ir žemės sąjunga, ar ne, kad tai yra tam tikras atbuvimas, kaip nužengia karalystė iš dangaus ir ten mes skaitom, ką, kad tautų turtai bus įnešti į Naują Jeruzalę, ar ne, kad tautos su savo turtais nedingsta, bet jos transformuojasi Naują miestę. Čia nebūtų laiko, aišku, paskaityti daug jo minčių, bet mintis yra ta, kad Kristus yra kūrinijos linkmė ir atbaiga, bet tai yra procese vykstantis dalykas, yra vyksmas. Kristaus karalystė yra kuriama visą istorijos etapą, žemiškoji ir dangiškoji bendruomenė eina į vieną, į antrą, yra sąjunga. Bet Abraomo bendruomenėje mes matome tą pirmąjį, nuo pirmąjį etiudą, pirmąjį sužaidimą, kai iš tikrųjų dangus priartėja prie žemės ir Abraomas gyveno absoliučiai kitokį gyvenimo būdą, negu demonstravo Babilono miestą. Reiškia, grobti turėti, o Abraomas dalintis. Pavyzdžiui, mes sutinkam Abraomą labai turtingą, tiesa? Kur dingo jo turtai, kai išeis Jokūbas uždarbiauti ir pragyventi pas savo dėdę? Kodėl Abraomas negalėjo jam parūpinti tarnų ir viso kito, jeigu mes skaitom jį tokį turtingą esant? Kur dingo jo turtai? Geras klausimas, taip? Panašu, kad jis juos dalino tiem žmonėms, kurie buvo jo namuose. Jis jų nesigvašėjo, jis nuolat buvo tos turtus turintis, bet visada jų atsisakantis. Visiškai neįtikėtinas dalykas. Istorija su Sodomo Gomoro karaliumi, ar ne, jis atiduoda viską, kas priklausė jam pagal to meto teisę, kaip karo grobis. Jis atiduoda žmonėms, jis leidžia jam į laisvę. Tiek Hagarą, tiek jo sūnų neturi jokių pretenzijų, leidžia jam būti laisviems, jeigu jie nori išeiti. Mes matome Abraomą gyvenantį kvailai pagal to meto būdus, turinčius turtą, bet jį dalinančius, turto nepasiemantį. Reiškia, demonstruojantį kažkokį kitokį gyvenimo būdą. Tai reiškia, kad iš tikrųjų dangaus bendruomenėje reiškia. Ačiū Pauliu, ačiū visiems, kurie esate kartu su mumis, klausėtės laidos Biblijos slėpiniai, aš Laurynas Jacevičius, taip pat girdėjote Pauliaus Čerkos įžvalgas Vytauto didžiojo universiteto docento, su kuriuo kartu ir vedame šitą laidą. Pabaigėme skaityti pradžios 13 skyrių, kitą kartą jumsimės 14, čia mums neblogai pasisekė pajudėti šitos laidos metu, tad jau susitiksim kitą kartą. Na, o jeigu norite palaikyti apologetika.lt iniciatyvas, įskaitant ir šitą, tai galite padaryti apologetika.lt svetainėje, /parama. Ačiū dar kartą visiems, iki kitų susitikimų. Sudie. Sudie.